Lietuviškoji padangiai. Sveiki, gerbėmiai. Lietuviškoji padangiai skamba mūsų radio bangom ir galvojat, na palaukit, įprastai šie šaukiniai šiaip nuskamba, kai yra 10 minučių kažkur likę iki 3 valandos, taip pat apie 10 minučių likę iki 6 valandos ir galvojat, vau, kaip greitai ta valanda po 5 žinių prabėgo, po 5 valandos žinių prabėgo, tai žinokit, ne visada tai būna. Gyvenime turi būti išimtis. Ir šiandien yra viena iš jų, kada studijoje aš galiu pasisveikinti su mūsų studijos svečiu Giedrium, kuris, nežinau, ar turi daug gyvenime išimčių. Sveikas. Gerą dieną ir aš taip galvoju, klausau ir galvoju lietuviškoj padangiai, kaip smagu yra, kai sutampa padangė, su eteriu ir štai su albumo išleidimu. Vytautas pasakė, kad Giedrius, bet dar nieks nežino, kas per Giedrius. o aš manau, kad visi, kurie klauso 10 geriausių topą, žino. Vat įdomu būtų, o galim padaryti tokį dabar va iš karto vietoj studijoj, kas paskambina ir pasako, koks Giedrius iš karto tam dovanų. Taip, galim padaryti. Studijos telefonas 8315777711, skambinkit, pasakykit, kas per Giedrius pas mus studijoj ir gausit iš Giedriaus su dedikacija, su parašu ir su gerom emocijom, gero laiko praleidimui. Gerą iš tikrųjų, mes galim kalbėti, aš mielai padovanosiu naują albumą, kuris irgi yra apie dangų, kurio viršelėje irgi yra dangus ir štai vat, kad čia netgi visi galėtų matyti po to atsisukę FM99 YouTube kanalą, štai čia vat, visas tas dangus ir visas tas grožis, jis yra čia. Pasižiūrėkit, aš tikiu, kad radijoje galima tą lengvumą pamatyti. O čia yra pajausti. Sumontuota, ar čia toks būna skriejant padebesiais su... Vytautai, šita nuotrauka, šitas reikalas, tai yra nutapytas paveikslas Inga Mrazauskaitė, Inga Noir. Fantastiška dailininkė, jinai jau antro mano albumo viršelį tapo ir tai yra rankomis nupieštas dalykas, čia ne nuotrauka, čia ne montuota, čia yra tiesiog kiekvienas potepis yra iš po Ingos pirštų. O gynes. Man atrodo kaip nuotrauka. Tai įsižiūrėk arčiau, apačioj, pamatai, brūkšneliai, tai ten nepastatai, čia yra tiesiog teptuko potepiai. Tai va. Kad tokia lengva ranka man turėt. Na, iš tikrųjų, tokia visiškai lengvesnė už orą. Tai va, niekas dar kol kas ir nepažino, ar ne, niekas neskambino, tai, fantastika. Tai va, nežinot, kas, koks Giedrius pas mūsų studijoje, tai užsukit į mūsų interneto puslapį. Ir ten, kur galima balsuoti už 10 geriausių dainų topą, tai galėsit sužinoti, koks Giedrius pas mūsų studijoje. Tai va, studijos telefonas 8315777711. Paskambinkit ir sužinosit. Tai yra, pasakykit, jau sužinoja. Mūsų interneto puslapyje, kaip minėjau, 10 geriausių tope tarp jau nepasilumųjų, o tope esančių dainų. Ten kažkur reikėtų žiūrėti... Ir jau tikrai ne pirmą savaitę, man. Ne pirmą savaitę, reikėtų žiūrėti ten kažkur tarp... Nereikia nieko sakyti, viskas bus aišku. Mes galim kalbėti savo laisvai, iš tikrųjų. Bet kaip gera būti kartais anonimu truputėlį. Gerai, paklausom. Mum paskambino kas? Labą dieną, paskambino Laima. Laima, labai smagu jūs girdėti kitam telefono ragelio gale. Tai Laima, visų pirmiausia, aš noriu... Manau, aš pasveikinsiu, Giedrius prisidės su daina jūsų kovo 8-ąją. Tai aš galvoju... Ačiū labai. O iš tikrųjų visas damas ir jūs, Laima, ir visas, kurios girdė FM99, tikrai dar neturėjau progo šiandien tiek daug žmonių vienu metu pasveikinti per Laimos asmenį ir visų girdinčiųjų su ta tikrai viena gražiausių pavasario švenčių, su moters diena. Labai ačiū. Aš sakiau, pasaulį puošia gėlės ir moteris. Nu taip, jūs teisūs. Tai Laima, sakykit, koks Giedrius čia pas mūsų studijoje? Man atrodo Giedrius Leškevičius.
Ai, kaip lengva buvo, aš. Lengva Laima buvo pažinti. Sveiki, taip, čia aš. Lengva, tik tai kol skaičiukus surinkau telefono, užtrukau. Na va, taip, daug tų skaičiukų. Tai... Aš iš karto jums, Laima, tikrai dėkoju už pristatymą ir dar kartą sveikinuosi su visais klausytojais. Taip, Giedrius Leškevičius, mano pavardė tokia, iš Pivašiūnų ir linkėjimai visiems, kurie girdi ten. Laima, o jums dovanoju savo, ką tik štai prieš gerą savaitę pasirodžiusi albumą Lengviau už orą. Ir mielai jums užrašysiu asmeninė dedikacija, tai jūs tik tai neužmirškit savo na, kontaktų, po to jau po eterio mes menregius susisieksim ir turėsim galimybę jums perduoti štai šį albumą. Aš savo ruoštų labai noriu pakviesti ir jūs, Laimą, ir visus girdinčius kovo 13 dieną į Alytaus miesto teatrą į koncertą su visa grupe, kur irgi pasidalinsim tom emocijom Lengviau už orą. Laima, ačiū. Mes labai džiaugiamės, kad jūs esate kartu su mūsų radio stotimi ir laukiam jūsų atvykstant pas mus į radio stotį. Mes jau su Giedriaus parašu, su dedikacija jum įteiksim. Jau pradedu rašyti, iš tikrųjų, jau pradedu rašyti ir tikrai parašyti. Faina. Žinot, meno žmonės, jie pagauna įkvėpimą ir jų nesustabdysi. Čia kaip traukinį lengviau sustabdyti, bet ne meno žmogų. Tai... Va, smagu girdėti jūsų juoką. Tai gero, smagaus vakaro jum, Laima, ir lauksim jūsų atvykstant čia į mūsų radio stotį ir, žinoma, su geriausiam emocijom. Ačiū labai, būtinai apsilankyti. Gražaus vakaro ir aš labai tikiu, kad iki pasimatymo jau kitą savaitę trečiadienį. Iki malonaus. Va taip, Laimai dėkojam už skambutį ir dar kartą priminsiu, jog iš tikrųjų meno žmonės yra nenuspėjamai nuostabus. Tai aš va dabar taip sakytumas ir man kilo ta mintis. Apskritai, pavyzdžiui, kada pajutai, kad na, nesi tas žmogus, kuris galėtum, gal ir galėtum ten projektuoti kelius, pastatus, o vis tiek meno žmonės yra... Aš nesakau, kad, pavyzdžiui, tie, kurie stato pastatus, taip, ten kelius, irgi labai daug taip, meno reikia. Netgi, taip. Pavyzdžiui, netgi aš kiekvieną darbą gerbiu ir kiekvieną kartą pasisveikinu, kada sutinku laiptinėje ar kieme, nežinau, kai dabar vadinasi, taip, na, kiemsargiai, ar kaip čia būdavo anksčiau, bet, žodžiu, tie žmonės. Kiekvienas darbas yra daromas su meile ir aš labai gerbiu kiekvieną dirbantį. Tai svarbiausia yra rasta savo, kaip sakoma, vietą ar tą darbą, kuriam tu tiesiog galėtum save duoti, atiduoti. Taip. O meno žmogus vis tik jis yra dar kitoks, trupučiuką kitaip jis mato tą pasaulį. Kada pajutai, kad vat, nebūsi tu mechanikas? Na, vėlgi čia taip jau atsiriboti nuo to negaliu, nes netenka ir tam tikrų techninių dalykų padaryti, bet vis dėlto scena, kad traukia muzika, tai akivaizdu buvo nuo vaikystės. Pievašiūnai, atsiprašau, pertrauksiu. Tai va, tai vis tiek, na, tai miestelis, tai ten iki kiek metų išbuvai? Ar gal iki 18, iki kol išvažiavau studijuoti žurnalistiką Vilniuje, tai aš ten ir išgyvenau ir mano tėvai iki šiol Pivašiūnuose gyvena ir aš iki šiol muzikuoju su Pivašiūnu liaudiškos muzikos kapela Pivašiūnai. Ir tai, kad aš šiuo metu fiziškai gyvenu Vilniuje, aš niekada nesu turbūt pasakęs, kad aš esu iš Vilniaus, aš esu iš Pivašiūnų, iš Alytaus. Dabar yra lengviau, ar iš Pivašiūnų, ar ten iš, pavyzdžiui, Skuodo rajono Šačių, ten prasimušti, pavyzdžiui, į žvaigždės, į didžiąją sceną, bet tavo tais laikais, sakykim, tai vis tiek tos drąsos reikėjo. Vieną dalyką pasakysiu. Kai manęs paklausė Kaune viename koncerte, tai atsako, kiek tu metų jau čia su Pivašiūnais, vat, su tuo kolektyvu, kiek metų scenoje? Ir aš pasakiau tada, bijau sumeluoti, kad gal buvo kokie, bijau sumeluoti iš tikrųjų kokie 20, kokie 8 metai, sakau 28 metai. Kiek sako 8 metai? Nesakau 28 metai. Tai va dabar jau aš galiu sakyti, kad jau yra 38 metai, gal 39 netgi šiemet sukanka, nes aš nuo 4 metų esu scenoje su tuo kolektyvu ir dabar jau ir su kitu kolektyvu, savo suburtų kolektyvu, su tikrai fantastiškais muzikantais, vienas geriausių Lietuvoje gitaristų, Mr. Jumbo, Giedrius Balčiūnas,
Vainius Dovidaitis, Tomas Kvedukas, su kuriais va čia dar prieš tretą savaičių turbūt buvom šitoje studijoje apsilankę Alytaus kalėjime ir po to koncerto vėl užsukome čia, tai tikrai fantastiški muzikantai. Ugnius Butkus boso gitaristas, Kristina Bložė, jinai irgi su Jordana koncertuoja arenose. Ko daugiau norėt, kai apsupa tokie žmonės ir kai tu sakai, Vytautai, prasimušti į tą didžiąją sceną? Aš nevadinčiau to mušimusi. Aš vadinčiau tai, na, kryptingu, normaliu ėjimu ir svarbiausia darymu. Kaip tie dalykai pasidaro. Na, tai kai darai, tai pasidaro, vat lygiai taip pat kaip ir daina, kurią nors pradedi kurti ir vis tiek, anksčiau ir vėliau ta daina ras savo klausytoje. Labai džiaugiuosi, kad ne tik žmonės, kurie scenoje su manim, na, tą ryšį tokį spinduliuoja ir transliuoja, bet ir tie žmonės, kurie, vat štai vakar susitikom su vienu bičiuliu, jisai sako, nu žinai, mano, sako, vaikas neužmiega, kol aš jam nepadainuoju Smilgos. Ir vat supranti, kad nu neveltui šitie dalykai ir neveltui ir ta kūryba ateina, neveltui jas kleidžiam, neveltui dalyjamės ir ačiū beje FM99 už tai, kad jūs dalyjatės šitą kūrybą, nes taip jau reikia pripažinti, kad nesant ta A lygio žvaigždė Lietuvoje, rasti savo klausytoją yra truputį sunkiau. Arba reikia rašyti postus kaip Stano. Taip, bet jisai vis tiek, kaip bebūtų, savo sferoje jisai yra A lygio jau. Tai ir gerokai seniai, ir gerokai nuo delfinų laikų. Gerai, klausimas toks. Kur geriau galva prasividina? Ten aukštai prie debesų ar su vėjeliu švilpiant motociklu? Suktas, aš galvojau link muzikos nukreipsiu. Neatspėjau šį kartą Vytauto klausimo iš anksto, tai jeigu nebūtų dangaus, veikiausiai nebūtų ir šito albumo, ar ne? Lengviau žodžiu, aš dar kartą, nu tikrai dar kartą rodau fantastiškas viršelis ir Laima jums jau pradėjau rašyti, taip, viskas čia yra tikra ir nesumeluota. Tai danguje natūralu, kad tu pakyliai ir nelieka jokių kitų minčių, o ne, grįžus atgal ant žemės ir ne, jautiesi šiek tiek apsivalęs. Motociklas tai yra vis dėlto pirmiau transporto priemonė. Kai reikia mieste, kur nors nubėgti, nuvažiuoti į susitikimą, automobiliu dažnai ilgiau užtrunka, dažnai pastatyti sudėtingiau surasti, kur Vilnius vis dėlto jau na, kaip be būtų, kuo toliau, tuo labiau tampa tikru tuo didmiesčiu, tikru europiniu didmiesčiu ir motociklas ten yra parankesnė kartais priemonė. Tai va, ten nušvilpti kartais į vieną ar kitą miesto galą paprasčiau tampa, o balionas jau yra, na, tas kitas šito, na, sakykime, transporto kita rūšis, tai yra labiau pramogos dalykas, kaip be būtų. Vat, tai yra labiau hobio dalykas. Ir aišku, tiek tas, tiek anas, tiek ir muzika atėjo iš hobių, pirmiausia iš pomėgio. Ir apskritai labai džiaugiuosi, kad visa tai, ką darau, galiu laikyti, kad darau tai, ką mėgstu pirmiausiai. Ar tai būtų motociklas, išvažiavimas motociklo, ar tai būtų skrydis, be jokios abejonės ir muzika. Ir viena iš pomėgių galės visi klausytieji išgirsti, na, kovo 13 dieną čia, Alytuje. Taip, Alytaus miesto teatre, kovo 13, jau kitą trečiadienį, jau va štai ateinantį trečiadienį, kaip greitai viskas bėga. Atrodo, mes kalbėjom ten žiemą, gai, kažkur ten, kur tas pavasaris, visa kita. Kaip greitai, iš tikrųjų, kaip greitai gamta keičiasi, kaip greitai laikas bėga, tai va, tai nešvaistykit laiko veltui ir kovo 13 dieną. Tikrai labai kviečiu visus ateiti į Alytaus miesto teatrą, į mūsų su grupe gyvo garso koncerto. Vyrai, išduosiu paslaptį, jeigu dar nespėjot savo damoms kažko padovanoti kovo 8 progą, tai va šiandien pats metas susirasti bilietą ir padovanoti tiesiog kvietimą, mano kvietimą, žodinį ir jūsų bilietą į koncertą. Taip, ir žinoma, aš dabar žiūriu 11 dainų yra albume, bet koncerte bus daug daugiau.
Taip, mes 20 dainų dainuojam šito turo koncerte. Taip, tai yra koncertinis turas, albumo pristatymo turas ir jau prieš savaitę grojame Vilkaviškė, dar šiek tiek anksčiau Varėnoje. Varėnoje tiesa dar albumas buvo neišleistas, todėl oficialiai to nevadiname kaip albumo pristatymo turu. Nors jau dainas, va štai dabar tik dvi pridėjome naujas, dar niekur negirdėtas dainas po to, kai oficialiai albumas buvo išleistas. Jis buvo išleistas irgi toks simbolinis skaičius. Pirmąjį savo albumą, kuris vadinosi Dvigubai, išleidau 2022 antro mėnesio 22 dieną. Šitą albumą, kuris vadinasi Lengviau už orą, išleidau 2024 antro mėnesio 22 dieną, lygiai po 2 metų. Bet specialiai čia, ar taip gavosi tiesiog taip? Pirmas albumas buvo planuotas specialiai, nes gražus skaičius tiesiog, kaip jau pasakysim, marketinginis gražus įėjimas ir aš čia nieko neslėpsiu, iš tikrųjų lengva prisiminti, lengva ir man pačiam dabar lengva prisiminti tą datą. Antras, taikiau prie muzikos salės, knygų mūgė Vilniuje praužė štai prieš gerą savaitę daugiau. Ir taip sutapo automatiškai, ar ne? Ir aš būtent taikiau knygų mūgė, bet žiūriu, kad čia 22 dieną galiu išleisti, nes prasideda kaip tik knygų mūgė ir aš leidžiu 22, reiškia, štai antrą albumą. Ir taip labai gražu, iš tikrųjų, jeigu tokia tradicija gimtų, tai štai dar po metų, o gal po 2 vėl 22 dieną išleisti, kodėlgi ne? Ar keliaujant turus darant, keičiasi kažkiek programa priklausomai nuo to, kokiam mieste? Šiuo atveju dabar albumo Lengviau už orą turas, jisai bus visuose miestuose labai minimaliai, jeigu keisis. Labai minimaliai programa keisis, nes tai visgi yra atnaujinta programa, tai yra tos naujos dainos. Mes iš tikrųjų didžiuodamasis galiu pasakyti, kad mes turą ir pradedam su titulinė šito albumo daina Lengviau už orą. Tai visus turo koncertus pradėsim su jie ir nei tiesiog šitą jau aš čia savo esu pakankamai griežtai nusistatęs, nes visgi... Na, turi jinai skambėti, jinai turi būti girdima ir matoma ir labai dažnai pastebiu, kad netgi koncerto pradžioje pirmiausiai žmonės išsitraukia visus telefonus ir filmuoja ir tai daro įspūdį. Tai ir norisi atiduoti visą tą širdį iš karto sudėti į pirmą dainą ir iki paskutinės to širdies niekiek neišvaistyti ir nepaleisti, kad ir paskutiniai dainai jos pakankamai būtų. Bet koncerte bus tokių dainų, kurios skambėjo, pavyzdžiui, ir Fenikse? Bus, tikrai bus. Kur ten norėjosi nusitraukti? Daina apie rasą, kuri yra šitame albume ir išleista, štai po 10 metų išleista naujai, jinai irgi bus ir be tos dainos aš neįsivaizduoju savo koncertų, nes jau, jeigu nesudainuojam, tai tiesiog išsireikalauja, mes privalom jai terpti, tiesiog, taip jau yra. O kiek yra... Negražus tai žodis, faina. Kiek yra smagu atlikėjui, kai jis turi sukūręs hitą. Aš, pavyzdžiui, neslėpsiu, su Jordana, kai kažkada darėm interviu, jinai pasakė, kaip man jau bloga nuo tos dainos, nemylėjau tavęs. Tikiu, suprantu, čia lygiai taip pat, kaip Marijui Gitavičiui su 3 milijonais. Ir sako, prasti, jeigu aš nesudainuoju, tai sako, mane ten užsipuola per koncertinių žodžių. O žmonės sako, ateina, aš suprantu. Bet va, iš vienos pusės atrodo, kiekvienas atlikėjas nori sukurti tą wow hitą, kad būtent visi iš karto išgirdė, va, čia yra jo daina, iš karto tapatintų. Bet po to toks prakeiksmas tampa. Iš tikro, vakar, kaip tik kalbėjau, paminėjau žodį faina, vakar buvau susitikęs su Žilvinu Žvaguliu ir jis tai, o faina matyti, ir žiūriu, o faina. Ir galvoju, limpa vis tiek faina, su tavi mano meilė, mums tikrai faina. Ne? Tai štai, yra prikimba atlikėjų jo hitai, kaip dabar Baumila be, Kunigunda, ar ne, bet tikrai nieks nepamiršo ir jo Myliu, kuri yra iš tikrųjų net ne jo, o Kastanedas daina, tai tam tikra prasme tai yra ir mūsų džiaugsmas, ir mūsų prakeiksmas tie kūriniai, kuriuos labai žmonės nori išgirsti. Tai man, kaip... kiek čia jau minėjau, 38 metus, devintus metus skaičiuojančiam scenoje atlikėjui,
Man ne viena daina nėra prakeiksmas. Aš visas su džiaugsmu dainuoju ir jeigu kažkas paprašo, o ypatingai beje, kai paprašo padainuoti kokią, na, mažiau girdimą dainą. Sako, pasikalbėkim mintimis. Kažkada paprašė. Arba labirintai. Čia yra pirmojo albumo dvigubai daina, kuri aš į radijus net specialiai jų neleidau, nes jos yra iš tikrųjų man toks jausmas, kad per daug artimos, per daug intymios ir tokios, na, nemasiniam vartojimui. Ir vat kai tas dainas paprašo tiesiog koncertuose ar privačiuose vakaruose padainuoti, tai man yra iš tikrųjų labai sušildantis dalykas. Atlikėjui kiekvienam turi būti tas jausmas, na, kai iš žmogaus ateina kažkas labai labai netikėto. Tai man yra ir man labai stipru išgirsti, kad ne veltui tos dainos būna rašytos, ar ne, kad ne man vienam jos surezonavo, nes taip jau yra, tikrai rašydamas net ir pirmąjį albumą, aš galvojau, kad ai, viską, ką parašau, viską dėsiu. Nu taip ne, nebuvo, buvo paliktų dainų už borto. Tiesiog, aš jų, nu, jos nesurezonavo man pačiam. Ir nesinori toliau tęsti, ir nesinori pabaigti, galbūt kažkada. A, aš va kaip norėjau klausyti, bet tai nereiškia, ne, kad jos visiškai jau, kaip sakoma, rūsy. Galbūt iš stalčiaus kažkada išsitrauksiu, ar iš kompiuterio projekto išsitrauksiu tą dainą ir cinkt ir suprasiu, kad čia va taip turi skambėti šitą dainą, va čia tokio papildymo jai reikia, tokio teksto jai. Nes jinai gal keliavo neveltui. Matyt. Tai va, bet kol taip neatsitinka pačiam, tol aš nesiryštu paleisti jos į viešumą. Labai normalu atlikėjas, kai leidžia dainą į viešumą, o juolab albumą, kai išleidžia, kur bent kelios dainos yra niekam negirdėtos, tai tas jaudulys yra, nu, toks, nu, nežmoniškas. Aš nežinau, su kuo jį palyginti galima. Na, tai būtų per daug drąsų lyginti su vaiko gimimu, ar ne, bet tam tikra prasme gali palyginti, kai savo dalį tu išleidi į pasaulį. Tai čia vat kiekvienam šitam diske ir radijui mielai dovanoju ir tau, Vytauta, asmeniškai, tai aš dovanodamas kas kart jaučiu, kad aš kažką, na, kažkokią dalį savęs atiduodu, pasidalinu ir kas svarbiausia, tas pasidalymas šiuo atveju nesumažina kaip elementariai, juk dalybos veiksmas mažina. Taip. Tai va šiuo atveju dalybos veiksmas daugina. Na ką, gerbimiai klausytojai ir YouTube kanale mūsų žiūrovai, tai mūsų studijoje Giedrius viešėjo, kuris matematikos egzamino neišlaikytų, nes jis, kai dalyjasi, daugina. Daug die daugiau tokio egzaminų. Dar kartą, mielos moterys, su švente, visi klausytojai. Dar kartą labai kviečiu kovo 13-ąją Alytaus miesto teatrą į mūsų koncertą su grupe. Bilieto ieškokit, bilieto LT. Taip, būtinai užėkit, įsigykit bilietus, nelaukit paskutinės dienos, nes geriau yra iš anksto būti ramiu, kad gerą vakarą turėsit jūs, jūsų antra pusė, nes aš tai kažkaip nežinau. Giedrius pašėlusiai romantiškas atlikėjas. O dabar jis sėda rašyti toliau Laimai. Taip, Laimai noriu būtinai pabaigti štai šitą dedikaciją. Labai kviečiam ir jūs, Laima, ir visus. Pasimatykim, susitikim, pasirašysiu ir jums visiems, kurie tik ateisite į koncertą ir norėsite to. O dabar mūsų radio eteryje skamba kaip tik tais, žodžiu, 10 geriausių top numeris 1. Atmerkiu, man į langą tyliai beldžias baltas liūdesys. Ant mano rankų tirpsta naktis. Tavo pėdas užkloja sniegas, siluetas pūgose pradins. Nepaklausiu, kur skubės.